Sveiki sugrįžę į Pasvalį, netrukus rungtynės, kurias pristato Circle K, pieno žvaigždės Panevėžio Lietkabelis ir mes. Ataka. Ir jai tik tai 4 sekundės. Ar nepažįsta kamulio varimo taisyklė buvo klausimas. Ir taškus pelno Paulius naujieną. Masiuliui tikrai sunkiai sekasi šį sezoną prisitaikyti iš toli. Normandas 4 sekundės Lietkabelio atakai. Improvizuoja Normantas ir štai taip. Zygmaras Raimo prieš jį. Vėl labai ilga ataka ir paskutinėmis sekundėmis pataiko. Pataiko iš toli, bet žinome, kaip banguoja jo metimai. O čia greitasis išpuolis ir Gabrielius Maldūnas smagina. Kabelio atakos, kiek kartų panevėžiečiai jau sulik finalinė sirena atakuodavo krepšį, o čia prisistato ir... Laikas visai neduoti. Vienas žodžių žaidėjai, vagė kamuolį Valinskas, Lietkabelio greita kontrataka. Na ir čia klysta Danielis Amigo, tarsi galėjęs ir pats bandyti susitvarkyti baudos aikštelėje. Uždamas kamuolį. Gal ir nuo grindų reikėjo galbūt atlikti perdavimą. Lekūnas greitajame puolime patai. Yra didelis, tai 3,5 klaidos, šiandien jau 4, bet kiek daug klaidų abiejų komandų žaidime. Ir Gytis Masiulis. Dejanės. Tikrai kovinga komanda yra Pasvalio ekipa ir čia ko. 2 sekundės iki atakos pabaigos ir Gabrielius Maldūnas. Jis netakuoja ilgą laiką ir sudėtingiau yra pataikyti. Valinsko 3 taškai. Na ir Lietkabelis pirmia. Ir štai čia progalinė linija, tiesiog vienas ir netgi gal ir vienišas. Labai kovinga komanda yra pieno žvaigždė, tikėsimės dar pus intrigos. Paričius prieš jį Branko Mirkovičius, čia Valinskas vis dėlto žaidžia per Džeigenso Monigo. Ir štai taip improvizuoja. Atrodytų nelogiškai. Na mes ir prieš rungtynės šnekėjom, jog tritaškiai tiesiog putinėjo. Kaip Mirkovičiui niekas. Petrilevičiui mestas kamuolys, Petrilevičius su Mirkovičium gražiai. Pieno žvaigždės Lietkabelis privertė kiek anksčiau nuleisti rankas. Reabilituotis prieš Čenaką dėl prastokos gynybos antroje mačio pusėje. Taigi užtikrinta solidi Lietkabelio pergalė 82-63 galutinis rezultatas. Gediminas Petrauskas.